visioji gali zavaduot, bet negi. O kumelė, kumelė, sakau, visus, visur stengtis ją pramyt. Visuose tarpuose stengtis ją pramyt. Paglostik, normaliai. Pažiūrėsime lygį. Paėjo. Dar čia atšos pradžioj. Tai daugiau užtruk? Na, bet apsiverskit dar daugiau. Gerai kaitina? Стоимость. Ну, жюряк огни, пару. Тупкит, виски тупкит. Покажи, как брожи. Давай спортуасит. Если как ее отсорчет, тогда вел виски тупкит. Ого! О, бачите, я нам великий тупкит. И не туда и мое. Ma, tai nu ten, kur jūs mėly, nu nes man čia nemalo. Nu, ten Сидек. Научилась? Ты мне сказал, если в квадре подает, то вы расспарте, а вы посмотрите. Не, не со счету. Не со счету? Не сядет весы. Listo.
Thank you.
dabar. Bet jūs visos čia ne, jis šūkia bonzai. Jie magu. Dabar žiūrėk jau malonu. Tai gal, jau pavargo. Plačiai, gražiai, žinai. Pat pirma tik į beprotį kažką. Dabar visai normaliai. Ne, ne, nesuvalgo. Nesėjo, vienas. Oi. Štai lėčiau. Gerai. Štai lengva žinai. Štai visai gerai. Čia esi tik? Taip. Kažkas vien. Dabar suos tokėdė. Dabar suos tokėdė. Kažkas tai mėnesio dar. Dabar jis suos tokėdė. Ne, normalu. Jo, jo. Aš žinau, kad aš į to atsiekti, kad žiūrėsiu. Bet lėna. Galvoj, kad būtų atsiekti. Ne, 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 lėkti jau. Tai buvo šalks. Visam ką. Daugiau nei puikiai. Ypatingai. Vėl kiniam dėlėm. Ar tokį greitinį? Čia visi kiniam, ne? Čia visi kiniam. Čia visi kiniam. Nu, labas. Ten toj kliūtį, kaip lupo priekį, ją tiesiai. Nu, toj ten tolimiausiai. Priekiu, kaip bėga. Tu peša, kad nu, vyrai. Žiūrėkit, gerą dydį žodžiai surodai.
Tai gerai, kad apvali būtų, sutresnė, kad būtų sugausia. Tai atsimint tokias, kaip dabar iš jos nematau, kiek kur gėdavo tokį ponį valgą. Gulam, gulam. Ateina jau. Oi, banketą, nu tai dar kizijoja. Energi. Ai, banketą. Dangi konsultavosi. Taip, taip, ne visai. Tu.
Greu namo į kūtį. Po šventį krosą jos negali. Bus viena krūtų. Na, visi. Dabar aš tai čia atėjau, nes kažkas turi būti. Gerai. Čia tu valgsi milijonus litrų. A mes jam ventilį išsuksim. Tu valgsi milijonus litrų. Opa, opa, opa. Sakiau, kad kažkas bus. Be quiet, please. Good. Tai ten, va, bet gal visi kabinė, viskas gerai čia. Taip ir turėjo būti. Normalu. Nevaikščiau tu man čia. Bet ketvirtą kliūtis jau bėga, krūtindėžiai plevėsuoja. Taip savo. Atlaikys gal. Aš to humoro jau nesuprantu, dėkai. Čia taip savo. Taip savo. Aišku, kad jinai pamiršo tą, nu, teisingai. Čia darom lanką, nors galėjo tiesiai jo. Tai dar prieš finišą apšilinu paklausimą, ar atsimeni po dėkrūtos tiesiai? Jo. Gulam. Paikyt iš tyčių. Sarkaitė. Mes tyčiojame. Ačiū. Dangi. Pastebėsiu. Arba 16, arba milijonas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerai. Instrukcija įvyko. Dabar banketą žemyn turėtų būti šuolis į tolį. Na, jeigu tai pačiai, tai labai gerai. Normaliai, viskas nebūtų. Neturėsiu gal paliekti, galvo paliekti šiaip. Tad formai. Gerai, bet tai bėgti, praeitą kartą sunku. Aš einu jau namo. Neitinkai, bet atsipalaiduot negalima. Aš jau noriu eiti namo. Jau sėdi burne, jau pavargo. Dabar, įti namo. Kad tau jau nusibodo? Ne. Palauk, dar paskutinį. Koks dar paskutinis? Eik dabar duok. Tu bijojai. Duok, nors viską nuo. Tai man jau dar būtų. Bet už tai tikrai paro. Bet kaip ir... Bet aš nebesiūrėtų. Neveltui dėl tonos kortelės taip jau nedalinė. A čia jo žmona? Aha. O dabar stalas vietoj jums įdomi. Eik tu! Sakiau. Jo, na tikrai. Dabar čia spirtis iš toli, toli. Spraukti reikia, jo. Kuose perėti? Tai tu, nes jau bėgno kalvelį. Gal sunkiau. Taigi visą laiką jau žūkų. Kaip jūs tai galite dirbti, kad man tai iš visų? Dangi. Ot, gero. Teoriškai. Tada jau eisim. Nu, bet blemba, kaip jinai... Nu, tai neštinu žino, kaip jau tada. Nu, va, dabar pažiūrėsim, kaip bankė bandys.
Dabar ten kas ar kaip matęs ir ne vien. Užtraukęs pavadį būtent krūtėtų. Nu kada jau eisim? Eisim tuoj. O šitie baigia vykti ir einam. Ilgai čia netraukti. Tu dar košėšo. Daugiau kartų nesakysiu. Nesakyti daugiau kartų. Bet aš jau laimėjau naują mašiną. iPhone. iPhone laimėjau naują mašiną. Ir jis galingas. Galiniškas. Aš jau laimėjau naują mašiną iPhone. Aš jau laimėjau viską. Užgrūda ir dar užtraukia. Va dabar turėtų būti stojimas. Kertas ateina? Aha. Jo, šok. Op, sakiau. Arklys pečių jau prieš 5 centus ėjo. O dabar gal šis kodėlis nėjo. Tai nesu, čia nėjo su antra, ne? Tu paėmė. Ir aš apie jums sustoju. Oho, iš arti. Du, nu trečias kartas nemeluoja, ketvirtas garantuoja. Jo, nes kai filmuoja paskui, kas man pirmas labai girdė. Tik emocijos šiaip dalykas, nieko čia blogo. Jis užslėdžiu. Ne, tai šiandien užslėdėk, jo. Filmuoti. Nereikia. Atvaro. Atvaro. Kvalifikaciją pasidaryt, kam reikia. Čia pajokit, kad čia stabilu, žiūrėk, kad jis. Ten tu, ten tu, pasmargaičia, tu. Labai negesink. Noriu eiti. Kada jau baigti? Nebeturėtų. Vakare. Vakare? Ne. Kodėl vakare? Nu, matai, kad čia kaip pradėjo lakti. 14 arklių buvo. 14. 14 arklių buvo. 14. 14 arklių prieš 15 litrų košės, bet nieko nereiškia. Man dabar, dabar ramiai. Papa, vis tiek nusirovė nuo trijų. Nu tai bet ne jinai esintė, jinai normaliai sėdėjo kantriai. Bet nusirovė taip pat. Ir nieko, ir gerai, svarbu sėdėjo. Papa, tai negariu. Gerai jo, labai gerai eina, viskas normaliai yra. Vo, čiopkai. Tarsi ko tu daug prasčiau atrodė, kaip per tavo studiją. Tai jau pritupėjo. Gulam, gulam. Vienas jojam, kitas gulam. Sakiau gulam. Thank you.
Skaitosi? Jo. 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 Голом, голом, голом. Ой. Mergaitė, nu ačiū, va, pakaušys kaip tik toje vietoje. Nu. Marta, Marta, Marta. Marta, Marta. Деньги. Оп. Dabar naujo pakabino. Bent jau iki šito momento.
Pasikėtų pusiausiai vieta buvo ten, kur tas smėlė. Nu, tokio laikas. Jis tokio balalaikas. Ne, nu dar čia baigtų pabūtų. Ten pat kuri valo. Ten kuri valo. Nu, kada tai kokį špūlę gardę. Sako, gal drūkų laižas. Pusę valandų. Ne, tai mes neišmokom visą. Gerai. Pamausėjo, bet nurimo ir... Estai laužo tau kliūtis? Nu, jo, jie gyvenim kitai. Ten dvarčionis, ten už dvarčionį trūkų. Nu, tai dvarčionį, štai, jeigu namo, o jeigu ne, tai tu dabėlimo. Sauliau, gulam. Jau iš pradžių sėsi vietą. Gulo mergaitė. Kokiu arkliu esi lenkia rūta. Tai jo žmona jau. Gal ilgai? Ir
tai jam sako, tu turi eiti į aikštelę. Ne jo. O štai didesnė jie, tai dabar, sako, paskui jį paėjau į aikštelę, sako, tu turi eiti. Bet visai įdomiai pasakė, aš nesupratau, kad jisai prašo, kad nuėjau. Čia tik jis buvo geras. Čia tik jis buvo geras, tu nuėk, tam pamūsų. O jisai tai mažau, čia tu turi eiti. Čia dabar tik dažutai. Jo, tai jie čia barėsi. Jis ne jo. Tik iš jo. Čia kažkas stovėjo. Rūpas. Tos pačios. Įdomu. Trečia, kad prams yra tokį sveikti. Nebuvo. Nebuvo. Kadangi amelinausia. Margarita. Yours, pretty baby, yours and yours alone.
I'm here to tell you, honey, that I'm bad to the bone, bad to the bone. Bad to the bone. Woman beg, and I make a good woman steal. I make an old woman blush.